LDK labas rytelis, brangus Inkilo žiūrovai. Pagaliau išaušo keršto valanda. Galim panervuoti furistus. Viską. Važiuoju su karavanu. Nusipirkau veidrodėlius. Bet tokie drebantis biški, tai ne kažką čia matos. Varom į Latviją, pažiūrėsim, kas gero. Su Bariu kaip biški didoks namelis gal. Arba gal visi tokie. Sunku, kai važiuoji su palėtintoju, bet važiuoji. 80. Greičiau nesinori kažkaip. Tai va, dabar galim nervuoti furistus. Nu va, sustojau. Kaip atrodo. Namelis toks visai nemažas palyginus. Čia kokių 6 metrų ilgio gal. Nu, pažiūrėsim, kaip čia seksis. Ar pasiteisins, ar nelabai. Kol kas atrodo nieko. Va, tik toks pagal Subariką gal biški didoks. Gal reiktų biški mažesnė, bet mažesnis nepatogu. Va, na nieko, svarbu galim pavažiuoti, svarbu. Pabomžuoti. O šiaip tai va, dar pasivažinėjau su motociklu per išeiginės, viską. Biški tešlynu, apsiprausiau šiltoj baloj. Su krosiniu, sauronu. Nenukritau netgi. Tai va, turbūt patiksim pasižiūrėti. Tai va, toks va apdeičiuks nedidelis.
Nu ką, stojom kempinge, čia tokiam. Sakau, pafilmuosiu, kokio aparato yra, va tokių va yra visokių kietų. Bet ratų net neišmurzinę, į kempingus važiuoju. Nežinau. Aš tai jau vikingą ieškočiau jų vietoj turbūt. Va, yra rimts kruzaks irgi. Viską turi, viską susiorganizinęs. Aišku, po žmonės nenoriu filmuoti nieko labai. Bet va, turi dušiuką pasistatę. Viską. Yra visokių ir naujų, ir senų kemperiukų, Vestfalijų visokių. Smagu pasižiūrėti viską. Kempingiuks geras. O čia daug lietuvių, daug vokiečių šiaip sąlyginai. Va, labai geras kempingas, man patinka. Galima pasižiūrėti. Ten tolomai Subarik stovi. Viską. Žmonės sako, kad per didelis modelis priekabai. Šiaip palei svorę tai nieko, palėtintojas gelbėja gerai. Bet yra šiaip tampa į šonus, kad šiaip didelis. Čia reikia gan stipriai didesnės mašinos. Ten žmonės eina, tai nefilmuoja veidą. Šiaip, kad su kokiu mikriuku gal traukt patogiau. Nu ir šiaip su priekaba važiuoti nėra šiaip faina labai. Bet šiaip kempingas labai tvarkingas, gražus, ramu, nieks netriukšmauja. Nėra jokio triukšmo, viskas ramu. Yra kur tuliuką išpilti. Nu va, čia atvažiuoja kiti ir su palapinėm, viską. Yra va dušiuks. Ir iš karto jūra. Išsineši baldelių, va, kai normalų žmonės ten. Sėdi savo viską. Gera vieta. 4 žmonėm 3-5 eurai su kemperiu. Patink man čia. Nu ką, sakiau, parodysiu kemperiuką biškį iš išorės. Nesakiau, bet nutariau, kad parodyti reikia, kas gera. Čia va toks va farkops biškį mandresnis, su stabdžiais priekaba yra. Daug buvo sakančių, kaip minėjau vakar, kad čia per didelę priekabą užsikabinau, bet gan gerai važiuoju, žinokit. Nėra taip, kad jeigu motoro sveikatos užtenka, tai viskas tvarkoj, galim varyti. Va, yra stabdžiai. Tas svarbiausia, pastabdai šitas dišlius sulenda ir stabdo priekabą, tai jaučiasi, kaip padeda. Va, yra kojos, pasistatai, stabiliai stovi, viskas yra liuks. Turi akumą. Šiaip galvojau, labiau autonominis jisai yra, bet realiai be elektros tu su juo nieko veikti, nėra ką veikti su juo. Jeigu nepasijungia elektros, nes nei vandens neturi, nieks neveikia. O labai žems yra. Gali čia užkabinti už ką nors važiuodams, jeigu tai į offroadą nenuvažiuosi. Va, langiukai atsidaro, čia šaldytuvo ventiliacijos, šaldytuvas nuo dujų veikia ir nuo elektros. Bet kažkaip šudinai veikia, nežinau, fūrai geriau veikia. Silpnai šaldo. Čia iš galo nieko nėra, bent jau nežinau, čia gali tuliks tipo. Čia į tuliką gali vandens prisipilti. Nepasiėmiau raktelę. Čia atidarai bakelį, jeigu vandentekio turbūt neturi, tai gali čia prisipili. O čia išimti apačioje šūdų bačką. Tokia kaip biotualets, kaip paprasta. Išpilt galėsiu parodyti. Va, čia tai tiesiog va tokį atsidarai vandens, pripili su bambaliu. Kas toliau? Galvojau, kad daugiau vandens talpos yra. Bet vandens yra nedaug, kiam litrų toks va bakiuks. Silpnokai yra šildyduvs čia, bet aš nerandu kaip jį pajungti, kažkaip jis man čia nepasileidžia. Tai nemučinu. Jis visai taip prišyla ant saulės. Tai pusę velnio dar. O, tai čia tas kiam litrų bakelės, tai vat kaip prikabinam samelis, tai gerai, čia su barikai įsibetu, kai išnaudoju. Nunešu, nuvažiuoju į statelę, prisipilu ir parvažiuoju. Va, o kiti, kas su paprastais nameliais, su kemperiukais, tai, nesu nepaprastai, čia pas mane paprastas. Tai jie arba nenaudoja tualetą, arba indus plauni viešuose vietose. Čia va dujų balansai yra. Bagažinė tokia. Tai arba viešuose vietose plauni indus, arba ir į dušą eini. Minimaliai naudoju tik vandenį šitam namelėje. Tai čia toks va pliusas tokio namelio. Kad gali, va, parduotuvę vakar nuvažiavam, ledų, viską, alaus.
Va, viskas liuks. Va, turim pavėsinę tokią. Viską, bardak čia mūsų. Va, tai taip, o kaip be elektros, tai niekas siurbliuks nėra, vandens neturi, nieko neturi, tai nežinau, kažkaip sunkvežimė kažkaip geriau. Biškai bakelį tą turi. Reikia bakelį tokį su kraniuku irgi turėti, kad jeigu neturi elektros, kad galėtum indus bent išsiplautą kažką, nes taip tai čia liūdna. Kažkaip nuo akumo jis neveikia normaliai. Va. Šiaip tas vanduo, tai spaudimas mažas, nėra taip, kad labai čia super tas vandentiekis. Tai, kad tai gerai leidžiu, viskas liuks. Nudegiau gražiai va, maikė. Aš gražiai degu. Tai va, palsiaujam, niekur labai nevažinėjom. Vienoj vietoj būnam, viskas gerai. Paskui gal viduj parodysiu, kas gera. Kai išsikraustas biškių žmonių iš ten, dabar ten miegančių yra. Aš laukia būnu. Va. Viskas liuks. Atostogation. Nu ką, sakiau, pafilmuosiu, kaip viduj čia atrodo namelis. Čia va turim, nu kaip, jungiklinė. Čia šviesos va įsijung, siurblys, lauko viskas. Pas mus iš lauko tai tik lemputė yra. Ir viskas. Čia master switchas, galim va išjungi. Viską važiuojant galim išjungti. Nežinau, važiuojant šaldytuvas neveikia. Tai aš nežinau, va, įjungia ant akumuliatoriaus. Gerai, master switchą įjungiam. Kaip ir įjungto, ne? Šviesos veikia. Bet šaldytuvas, pavyzdžiui, vat, kas yra man... ne tą spaudžiu. Jis kažko nenori veikti, pavyzdžiui, nuo akumo. O, pipčiai. Tai nežinau. Blogai, nes maisto produktus, kai sudėjęs esi, nu tai važiuoji kelias valandas šilto, jeigu tai blogai yra. Čia patalai, nepykit už bardaką. Dar nesusitvarkė. Va, tai su šaldytuvu, nežinau, fūriniai geresni. Mano kroksai purvinė. Va, tai kas yra dar? Kadangi kemperiuks angliškas, tai yra čia va šitų angliški perėjimai. Nepasakė, aš nepaklausiau, nepagalvojau, o šeimininkas irgi nepasakė, tai jeigu anglišką nuomositės, turėkite omeny šitų reik. Rozečių šiaip yra normaliai. Čia dvi, apačioj prie lovos. Čia va rozetė, prikurkė neveikia. Nu va, tai čia tiek yra tų, bet kadangi turim tik vieną, tai realiai tik vieną ir turim. Ir prailgintą neturim, kad pasididinti. Va, čia vandens šildytuvas, nežinau, arba aš nemoku kaip įjungti, arba nieks man nereikia. Šaltas vanduo bėga ir viskas. Mikrobanginė, viską reikia uždarytą laikyti. Čia nepalikti, nes išskris lauk viskas, o čia užsidaro. Karštų nedėti. Visi stalčiukai tokie, nu tokie. Užsidaro, užsifiksuoja, užsirakint gerai. Šiaip kas iš namelio, tai tokie viskas užuolaidėlių, tie tokie būn blogai laikos, da kažkas rankenėlės, jungikliai kažkokie, tai tokie paviepę būn. Taip atrodo ant snarglių biškį padaryta. Kažkiek. Nes kai vaikai naudojas, tai va, pavyzdžiui, kokį tokį, tai iš bėgelio va iškrent, va taip, kai stempt vaikai ten kokie nors. Čia setkelis nuodų, šiaip labai žiauriai geras dalykas, bet jis va toks, tai vaikai, jeigu naudosis, tai suaugę gražiai atidaro, bet vaikam nesigaun, tai jie gali sulaužyti. Čia dar nesulaužęs, bet liuks. Ką turim čia? Turim tūliką, ten iš galo parodysiu, kaip išsitraukti. Čia nais atidarai. Toks biotualetas, ten vanduo bakelį, kur rodžiau prisipil. Čia atidarai sklendę su rankena, iš šono pastumi, atsidaro skanioji sklendė. Viską. Čia kriauklė, nu dabar nieko nėra. Ai, dar slėgė biškiai yra, dar bėga. Čia va tas va bakelis, kurį reikia vežiuotis. Bjauru, kažkaip galėtų jis būti kažkaip external, ne viduj nešiuojams, kažkur tai arba ištraukiams kaip tualets, kažkaip taip. Čia dabar į vidų įnešti, kiam kylu, tai pavyzdžiui, jeigu su vandeniu, tai sunku yra. Čia kempinge vanduo, biški geltons. Čia ne furistų sultis, negalvokit.
Va, šiaip fainiai atsidaro, kas patinka, tai langai gerai atsidaro, čia viskas atsidaro, čia valiukiuks nebėgai per lietų irgi, dabar lietus pradėjo lyti. Šit liuks irgi va, didelis, gera ventiliacija, gerai vėdinas, va, atsidaro. Liuks, pratrauk vėjelis, važiuojant uždarau, aišku. Tai va, tai su vandeniu nesupratau kaip yra, spaudims toks šūdins, reikia čia pirkti karaniuką, furisto stilium. Kanistriukę nusiperki ir viskas. Jeigu nori be elektros, nes be elektros, tai nežinau. Fūrinį šaldytuvą reikia pirkti, ką veiktų nuo 12, kad visada veiktų, aš nežinau. Blogai taip yra, kai važiuojant neveikia. Sakė, man liktais perėjimą reikia nusipirkti, ten kitokią priekabas, kad užmaitinti. Bet irgi šiandien mašinas užmaitinti, po to irgi neužsivesti, jeigu net jungsi turbūt laidą. Va, nu nežinau, dar čia iki galo ne. Orkaitės nebandėm, nežinau. Tai va, galim dar nueiti iki, čia va taip pabuvom, lietus pradėjo lyti, tai kroksus išsitraukim, baigs nusiplauti, nusinešti, laiptelis. Čia va iš lauko patogumo turim tik šitą, labai gera lemputė, šiaip žiauriai gerai šviečia. Čia va šaldytuvai yra, išėjimai dujinė ir elektrinė, nežinau, ventiliacija. Užsirakinam. Užrakinam, važiuosim. Va, toj parodysiu. Čia tūliks, kaip atsidaro. Atidarom. Su vieną ranką čia sunku atidaryti. Vieną atidarom. Reikia stumti ir spausti. Nu va, čia va ta rankena, paimi paprastai, ištraukia šitą atsuk iš langą, išpili ten mygtuką, paspaudi orą, ką paduot, kad nebėg, jeigu oro nepaduodi. Ir viskas. Šiaip labai, va, čia ta sklendė, kur buvo atidaręs, tai čia jinai įsistum ir kažkaip atsidaro magišku būdu, labai taip gerai padaryta. Tūliks gerai padaryta. Galėtų va taip pat būti su vandeniu padaryta, kad galėtum tą bakelį išsitraukti kažkaip ir nereiktų į namelį neštis. Va, čia išbėgims. Opa. Vandens, čia iš kriauklės. Čia va pasijungi, kaip rodžiau šitą, nu, toksai. Šiaip neblogs, negali sakyti, kad blogs. Faina kemperiukę pagyventi yra. Biški kitaip negu sunkvežimi. Bet yra va kas pastebėjimų, kur nelabai galbūt. Kur patogiau sunkvežimį būna. Bet čia pasidaryti reikia. Čia dar šiukšlės reikia susirinkti, liko iškritusios. Va, tai, o šiaip va, kemperiuk šiandien tuščias, visi išvažiavom, mes paskutiniai važiuojame į kitą vietą, pažiūrėsim, kaip kitur prabuvom čia 4 paras. Gera vieta, žiauriai. Viską. O, kažkas saldainiai išskraidė. O čia vėjas, o čia kas. Surinkti reikia šiukšlės. Tai va, taip čia atrodo, visur va elektrą gali pasijungti, papildomai šitam kempinge neim. Va, vadinas Jūras Mirs, šits kempings, jeigu kas nori, šiaip fainas, šeimininkai faini, tualetai va švarus, net ir bio tualetai, švarus, tvarkingi, kvepi, liuks. Kempings geras, dėl to mes čia ilgai ir pabuvom. O dabar važiuojam kitur, dar paskutinę dieną, dar vieną naktį kažkur kitur pamiegosim. O rytoj jau gražinsim. Tai va. Ačiū kempingui, varom toliau. Kempenkas prasukom. Nu ką, pervažiavom arčiau biškį čia Liepojos. Verbelniekė kempings vadinas. Čia biškį toks su daugiau veiklos vaikam, bet ir brangesnis biškį. Už elektrą papildomai reikia mokėti, už viską, bet dušai įeini kainą. Va, daug čia pušynę galim pastovėti, daug didesnis plotas. Kempingiuks čia toksai irgi. Fains kempingiuks, medžiai yra pušis, tai biškį nuo saulės yra kur pasislėpti. Va, o čia va, mes taip atsistojom. Va, tai šits kempings kam 8 eurai mums 4 kainuoja nakčiai. Tai jau kaip ir, ne 3,5, anas 3,5 kainavo.
O čia Kem 8, tai biški brangesnis. Va. Nu, pabūsim šiandien naktį čia, jau varysim atgal. Nu ką, brangiai, pabuvom vieną naktį, prisikabinom, judėsim link namų, viską. Sakau, parodysiu dar čia facilities, labai faini tualetai, dušai yra čia, kadangi brangesnis biški kempings, bet gauni daugiau irgi. Viskas gražu, šilti dušai, karšti su spaudimu. Čia va persirengims, čia dušiuks, kažką šampūną paliko. Keli dušai, kriauklikės, nu, ne ką blogiau negu sirkaukiai. Va, švaru, tvarkinga, geras kempingiuks, ramu. Gal dėl to, kad šiandien yra darbo diena, tai gal dėl to ir pigu. Tai yra dėl to ir ramu, o taip tai būtų gal ne taip ramu. Bet dabar tai gerai yra. O čia dar yra kriauklikės, nenorit savo vandens naudoti. Yra ir išpilimui vieta. O, parodysiu čia vandens prisileisti, vėl perjungiu. Ryte su vandeniu, čia geriamo prisileisti. Ten šūdus išpilt. O, atsisuki ten ir išpili. Žodžiu, viskas proper yra, va gali ir paprastai atvažiuoti, va pirtelė yra, išnuomot namelį. Nu, gera vieta. Va. Galim čia atvažiuoti papalsiauti. Nebūtinai su kemperiu. Man atrodo, gali ir šiaip kemperį atvažiavę su lengva mašina išnuomoti ir čia pabūti, kad nereiktų važiuoti. Tai va, su bariks gerai nusėdęs, ne? Dabar prikrovau pilną. Kemperis tuščias, mašina pilna, tai pasėdęs biški. Va, nu ką, judam.